Sveiki draugai, šiandien mes tęsime mūsų lekcijas iš kapitalo. Toliau prasideda pats įdomumas, taigi, negaišant laiko ir pradedam. Dviejopas prekėse esančio darbo pobūdis. Iš pradžių prekė mums buvo kaip kažkas dviejopo - kaip vartojimoji vertė ir mainamoji vertė. Vėliau pasirodė, kad ir darbas, kiek jis yra išreikštas vertė, jau neturi tų požymių, kurie jam priklauso kaip vartojimui verčių kuriejų. Aš esu pirmas kategoriškai įrodęs šią dviejopo prekėje esančio darbo prigimtį. Kadangi šis taškas yra išeities taškas, nuo kurio priklauso politinis ekonomijos supratimas, tai mes jį čia plačiau nušviesime. Paimkime dvi prekes, pavyzdžiui, vieną švarką ir dešimt oligakčių audeklo. Tarkime, Ir kad pirmoje vertė yra dvigubai didesnė už pastarųjų vertę. Tai jei 10 OLIUKSčių audeklo lygių W, tai švarkas lygus 2W. Švarkas yra vartojimoje vertė, kuri patenkina tam tikrą poreikį. Jam sukurti buvo būtina tam tikrą gamybinės veiklos rūšys. Matot, konkretumas reikalingas jo ne šiaip savo darbas, o konkretus. Pastarąją apsprendžia jos tikslas, operacijų pobūdys, objektas, priemonės ir rezultatas. Darbo, kurio naudingumos tuo būdu reiškisi jo produkto vartojimoje vertė arba to, kad jo produktas yra vartojimoje vertė, mes truputį pavadinsime naudingojo darbu. Šio požiūriu darbas visą metą nagrinėjimas siejant jį su jo naudingu efektu. Ir prieš tai, Gimartas, šiaip, kaip jisai pradėdavo apibūdinti vartojimoje vertė, kaip Kažkoks naudingas daiktas jo turi būti tas naudingumas. Jeigu aš belenka padarau jo, tai aš vartojimuosios vertės nesukuriu nesu, nesu niekaip. Kaip švarkas ir audiklas yra kokybiškai skirtingos vartojimuosios vertės, lygiai taip pat kokybiškai skirtingi yra jų buvimo salikojantieji darbai - suvimas ir audimas. Matote, čia kokybiškas skirtumas. Svarbu šitą dalyką užfiksuoti, nes taliau tai daugai takos. Jei šie daiktai nebūtų kokybiškai skirtingos vartojimo vertės, vadinasi ir kokybiškai skirtingų naudingo darbo rūšių produktai, tai jie plovai negalėtų stovėti vienas prieš kitą kaip prekes. Švarkas namainamas į varką. Tam tikra vartojimo vertė į tą pačią vartojimo vertę. Įvairių vartojimo įvarčių arba prekių kūnų visumoje pasireiškia visuma naudingų darbų. Tokių pat įvairių, Pasidalijančių į tiek pat įvairių rušių, pavydolų grupių, porošių ir atmainų. Žodžiu tariant, pasireiškia visuomeninis darbo pasidalijimas. Jis yra prekinės gamybos buvimo sąlyga, nors atvirkščiai, prekinė gamyba nėra darbo visuomeninių pasidalijimo būvimo sąlyga. Senovės indų bendruomenė darbas visuomeniškai padalytas, bet jo produktai nebepasidaro prekinis. Arba paimkime, Artimesnį pavyzdį. Kiekviename fabrike darbas sistemingai padalytas. Bet tas padarymas vyksta darbininkams, nemainant savo individualinio darbo produktų. Tik tai savarankiškų, vienas nuo kito nepriklausomų privačių darbų produktų stovi vienas prieš iš kitą kaip prekes. Čia matot, atrodo, kad Markas labai kažkaip Įsigilinai tokį banalų, paprastą, aišku dalyką, jo. bet matot, ką me yra esmė. Jeigu jūs pradėsite ginčytis, tarkim, su kažkokiu tai kitu ekonomistu, kuris nėra marksistas ir nepripažįsta jo darbo teorijos, pasirodys, kad šitos smulknos yra labai svarbios. Tadėl taip ir reikia giliai viską nagrinėti, kitaip neišės paskui nieko įrodyti. Jūs tai pamatysit. Taigi, kiekvienos prekės vartojimoje vertė yra tam tikra tikslinga gamybinė veikla arba naudingas darbas. Vartojamosios verties negali stovėti viena prieš iš kitą kaip prekes, jeigu jo seniai yra kokybiškai skirtingų naudingo darbo rušių. Visuomenėje, kurios produktai aplamai įgauna prekių formą, tai yra prekių gamintojų visuomenėje, šis kokybinis skirtingumas naudingo darbo rušių, kurios čia atliekamos nepriklausomai vienas nuo kitos, kaip privatus savarankiškių gamintojų reikalas išsivysto į daug genarinę sistemą, į visuomeninį darbo pasidalymą. Beje, švarku vis tiek, kas jį nešiuoja, ar pats suvėjas, ar suvėjo užsakytojas. Abiem atvejais jis funkcionuoja kaip vartojamoje vertė. Tiek pat mažai keičia santyki tarp švarko ir jį gaminančio darbo tas faktas, kad suvimo darbas pasidaro atskirą profesiją, savarankišką darbo visuomeninio pasidalijimo grandymį. Ten, kur to reikalavo drabužių poreikis, žmogus suvėjo iš tiesų tūkstančius, kol už žmogaus pasidarė suvėjas. Tačiau švarkas, audeklas ir plamai, bet kuris medžiaginio turto elementas, kuris nerandamas gamtoje gatavų pavydalu, visuomet turi būti kūrėmis specialia, tikslinga gamybinė veikla. Pritaikiančia tam tikras, gamtos medžiagas tam tikriems žmogaus poreikiams. Vadinasi, darbas kaip vartojimųjų verčių kuriejas, kaip naudingasis darbas yra bet kurių visuomeninių formų nepriklausomo žmonių egzistavimo sąlyga, amžina natūrali būtinybė. Be jo nebūtų galima medžiagų apikinti tarp žmogaus ir gamtos. Tai yra nebūtų galimas tas pats žmogaus gyvenimas. Matot, kaip yra, net ir kapitalizmo nereikia tam, kad žmogus savo, savo darbo jėgą jau pasidalintų, jeigu aš kokia tai visi meninė procesa, kurtų tą vartojimoje vertimą. Čia dar, matot, nereikia kapitalizmo. Tai reiškia, tai ką mes ieškome kapitalizme, mes čia dar surasti negalim. Bet mes galim surasti kai ko kito. Vartojamosis verties, švarkas audeklių ir taip paliau žodžių prekių kūnai yra dviejų elementų junginys - gamtos medžiagos ir darbo. Atskaičius švarkę audeklių ir taip paliau esančių visų skirtingų naudingųjų darbų sumą visuomet pasilieka tam tikras materialinis substratas, kuris yra dotas gamtos žmogui visiškai neprisidedant. Žmogus savo gamyboje te gali veikti tik taip, kaip veikia pati gamta. Tai yra, te gali keisti tik medžiagų formas. Maža to, pačiame formavimo darbe ji nulat remia gamtos jėgos. Vadinasi, darbas nėra vienintelis jo gaminamų vartojimo įverčių medžiaginių turto šaltinis. Darbas yra turto tėvas, kaip sako Vilnius Pėtis, žemė jo motina. Dabar pareikime. Nuo prekės kaip vartojimo siūs reikšmens prie prekės kaip vertės. Pagal mūsų prielaidą švarkas turi dvigubą didesnį vertę negu audeklas. Bet tai, tai yra kiekybinis skirtumas, kuris to tarpu mūsų nedomina. Todėl mes priminsime, kad jei vieno švarko vertė yra lygi dvigubai 10 olekčių audeklio vertėjai, tai 20 olekčių audeklio turi tokį pat vertės dydį kaip vienas švarkas. Kaip vertės, švarkas ir audiklas yra daiktai, turintieji vienodo substancijai yra objektyvios vienodo darbo išraiškos. Bet siuvimas ir audimas yra kokybiškai skirtingos darbo rūšis. Tačiau eistė tokių visuomeninių santvarkų, kuriuose tas pats žmogus pakaitomis siuva ir audžia ir kur vadinasi abi šios skirtingos darbo rūšis, terapto paties individuo darbo akmenos o ne visiškai atskiros įvairių individuų funkcijos. Visiškai taip, visiškai taip pat kaip švarkas, kurį mūsų siuvėjas šiandien siūlo ir kelias, kurias jis darys rytoj, tiesiog daro to paties individualinio darbo variacijas. Toliau, kasdieninis patirimas rodo, kad mūsų kapitalistinė esuomenė priklauso be nuo darbo paklausos, kintančios krypties, tam tikra žmogaus darbo dalis pakeitomis siūloma čia siuvimo forma. Čia audimo forma. Žinoma, tas darbo formos pakeitimas nevyksta be tam tikro treninimuose, bet jis turi įvykti. Jei paliksime nuošalį tam tikrą gamybinės veiklos pobūdį, vadinasi, ir naudingą darbo pobūdį, tai jame pasilieka tik viena - kad jis yra žmogaus darbo jėgos sunaudojimas. Tiek siuvimas, tiek audimas, nepaeišant kokybinio šių gamybinės veiklos rušių skirtumo, yra gamybinis žmogaus smegenų, raumenų, nervų, rankų ir taip toliau sunaudojimas ir šią prasme tas pats žmogaus darbas. Tai tik dvi skirtingos žmogaus darbo jėgos sunaudojimo formos. Žinoma, pati žmogaus darbo jėga turi būti daugiau ar mažiau išsivyščiusi, kad jį viena ar kita forma galėtų būti sunaudojama. Pat prekes vertė yra tiesiog žmogaus darbas, aplamai žmogaus darbo sunaudojimas. Kai bitžuazinė visuomenė generalas arba bankininkas vaidina stambų, o šiaip žmogaus labai menką vaidmenį, Lygiai taip pat čia yra su žmogaus darbu. Jis yra naudojimas paprastos darbo jėgos, kurią vidutiniškai imant turi fizinis organizmas kiekvieną paprastą žmogaus, neturinčią jokios specialaus pasirašymo. Paprastasis vidutinis darbas, nors ir būdomas skirtingo pobūdžio įvairiose šalyse ir įvairiose kultūrose ir pohose, vis dėlto kiekvienoje tam tikroje visuomenėje yra kažkas apibriešto. Sudėtingesnis darbas tai reiškia tik pakelta laipsniui arba, teikiau, padauginta, paprastąjį darbą. Tad mažesnis sudėtingo darbo kiekis yra lygus didesniem paprastojo darbo kiekį. Man atrodo, kad Marta pati rodo, kad mes viską galim suvest prie tokio vieno rodiklio. Ta sunaudota abstrakčia nešmakovo darbo jėga. Net jeigu darbas labai sunkus, kvalifikuotas, pues profesionalų ten išsilavimas, vis tiek mes galim logiškai jo reducuoti iki tos po, paprastos dalelės, kuri realiai ir Prilyginama viena kitai. Vat, šitą maršką šiek tiek bando pagrįsti. Preke gali būti sudėtingiausio darbo produktus, bet jos vertė daro ją lygia paprastojo darbo produktui. Vadinasi, ir jį patyti yra tam tikras paprastojo darbo kiekis. Įvairios proporcijos, kuriamis įvairios darbo rūšys suvidamos į paprastąjį darbą, kaip į jų matavimo vienetą, visuomeninė proceso yra nustatomos gamintojams nežinant ir todėl pastariems atrodo kad jas nustato paprastis. Paprastumo sumetimais mes tolesnėme dėstymėse nagrinėsime kiekvieną darbo jėgos rūšį, bet arpiškai, kaip paprastą darbo jėgą. Dėl to mums nereikės kiekvienus atskirų atvejų kartoti sudėtingo darbo suvedimų į paprastąjį operacijas. Čia irgi labai svarbu, Marslas padarė šitą prielaidą, kad toliau mes kalbėsim tik tai apie paprastąjį darbą, nes vis tiek, jeigu mes norėsim, mes viską galėsim į jį suvest. Ir čia dar buvo labai įdomi mintis išsakyta, čia daugeliu žmonių tai yra neakivaizdu, kad Aš tarkim galiu įžyti į rinką ir pats kokią kok, noriu kainą, tokią galiu ir už savo prekia nustatyti. Taip nėra. Aš galiu nustatyti idealistiškai jo, aš galiu ką noriu užrašyti, bet tada niekas nepirks. Aš vis tiek turėsiu orientuotis į objektyvų pasaulį. Jo. Bet vat, kaip tas objektyvus pasaulis nustato tą kainą realiai, mes dabar čia ir nagrinėjame. Vadinasi, kaip švarko ir auditlos vertėse yra abstraguoti jų vartojimų įverčių skirtumai. Taip ir šiuose vertėse esančiame darbe yra abstraguoti naudingųjų formų siuvimo ir audimo skirtumai. Vartojamosios vertės švarkas ir audikas tai yra tikslingos gamybinės veiklos junginiai su gelumbe ir verbalais. Tuo tarpu, kai vertės švarkas ir audikas yra nedaugiau kaip vienodį darbo kondensatą. Lygiai taip pat ir šiuose vertėse esančiose darbo sąnaudose turi reikšmės negamybinės jų santykis su gelumbe ir verbalais. O tik žmogaus darbo jėgos naudojimas. Kaip tik gal savo kokybiškai skirtingų ypatybių suvimas ir audimas yra vartojimuosios vertės, švarka ir audikla, kūriantieji elementai, švarko ir audiklos vertės, substancija, jie yra tik tiek, kiek abstraguojantis nuo ypatingų jų savybių, jie turi vienodą savybę žmogaus darbo savybę. Matot, yra tas konkretus darbas ir yra vat, tas abstraktus darbas. Tačiau švarkas ir audiklas yra ne tik aplamai vertės, bet ir tam tikros dydžio vertės. Pagal mūsų prielaidą švarkas turi dvigubai didesnę vertę negu 10 uliukčių audiklo. Iš kur šis jų verčių dydžio skirtumas? Piržastys yra ta, kad audiklė yra pusė to darbo, kuris yra švarkė. Tad pastarajam pagaminti reikia naudoti darbo jėgą dvigubai ilgesnį laiką negu pirmajam pagaminti. Todėl, jei prekės vartojamosios vertės atžvilgių svarbu yra tik toje prekėje esančio darbo kokybė, tai vertės dydžio atžvilgių svarbu yra tik darbo kiekis. Be to, pastarasis turi būti išreikštas žmogaus darbų, jo neturinčių jokios kokybės. Pirmoju atveju svarbu tai, kaip vyksta darbas ir ką jis pagamina. Antroju atveju tai, kiek darbo sunaudojimo ir kiek laiko jis trunka. Manat, kaip svarbu. Čia mes žiūrim į kokybę. Nes tą vartojimoje vertė mums rūpi, kokios jis kokybės, o tiesiog vertė jo mes žiūrim, tiesiog, kiek darbo yra išnaudoto, mes žiūrim į kiekį. Kadangi prekės vertės dydis tiesiai iš kitoje prekėje esančio darbo kiekį, tai tam tikrą proporciją paimtos prekės visada turi būti vienodo dydžio vertės. Toliau aš čia abiškai skaitysiu, nes čia Markas šitą patį mintį varto, tiesiog jis prieigia dar tai, kad jis pažiūrėjo, kad jeigu mes padidinsim gamybinį pajėgumą, kas keisės. Na, mes galim lengvai įsivaizduoti, kad mes padidinim gamybinį pajėgumą, reiškia, mes daugiau prekių pagaminam, mes pagaminam daugiau vartojimus atverties, jo, bet ta kiekvieno prekių turės mažiau verties. Kadangi mes Dėl to, kad padidinam gamininį pajėgumą, mažiau laiko išnaudojam. Jo, tai pačiam ma, Markas šitą mintį apžiūri, šitą aš praleidžiu, nes čia yra viskas labai aišku, aš galvoju. Toliau. Bet koks darbas iš vienos pusės yra žmogaus darbo jėgos sunaudojimas fiziologinė žodžio prasme. Ir kaip toks vienodas arba abstraktusis žmogaus darbas sudaro prekių vertę. Iš antros pusės bet koks darbas yra žmogaus darbo jėgos sunaudojimas tam tikrą tikslingą formą. Ir kaip toks konkretus naudingas darbas, jis sukuria vartojamasis vertės. Matot, šito dalykai pas mus aplamai nerefleksuoja visuomenė. Ir dėl šito, tarkim, kiek aš mačiau, kad būna ginčių, tarkim, kiek turi ten uždirbti, tarkim, profesorius, arba ten paprastas, ten skelbėjęs kažkoks tai, arba Maksimos kasininkiai ir kvalifikuotas inžinieris jo, ir tas sako, tas turi mokytis, bet tas turi dirbti. Aplamai žmonės nesupranta net vat, elementariaus skirtumo, kad yra abstraktus darbas ir yra kvalifikuotas. Ir kaip tai skaičiuot, be darbo teorijos iš vis neįmanoma šitą klausimą atsakyti. Nes tiesiog gausis taip, kad, nu, vat, kas yra daugiau laiko įdėjęs į savo kvalifikaciją, nu, tas turi gauti daugiau. Bet, matat, jeigu taip vat, atsakyti klausimą, mes visiškai neatskirpėm dėmesį, kad darbas jau pačioje pradžioje padarintas į tai, kad jis yra ir kokybinis, ir kiekybinis. Ir jeigu tą, vad, kiekybinį darbą mes galim kažkaip įvertinti, kokybinį darbą irgi mes galim įvertinti, bet jau turim kitaip įvertinti. Čia viskas nėra taip paprasta, kaip atrodo va, pradžioje. Vad, nu, viena žodžiu, čia mes truputį prabėgom pro šitą skirtinį. Ir dabar vertės forma arba mainimoje vertė. Mes pagaliau trečiame skirtinėje sugrįžtam prie to, nuo ko ir pradėjome. Mes pradėjome nuo mainimosios vertės. Jo, pažiūrėjom, kad mes nieko apie ją negalim normalaus, konkretaus pasakyti, įsigilinom, suradom, kad yra vartojimoje vertė, kad yra vertė ir dabar ar mes galim pagaliau tai žinant, truputį konkretizuot ir pažiūrėti į mainimoje vertę, su kuria mes dažniausiai gyvenime ir susidurėm. Vat, ir jau kitą savaitę mes kartu su Marksu šitą mainimosis vertės analizę ir atliksim. O šiandienai kaip ir viskas, ačiū visiems uždėmesi ir laimingai!